birželio 17 dieną Punsko valsčiaus konferencijų salėje vyko bendrojo gyvenimo auksinis jubiliejus. Sveikinu visus labai nuoširdžiai, šiandien yra birželio 17 diena ir viena iš geriausių švenčių, kurių galim sulaukti metų bėgyje, tai būtent švenčiam 50-metį jubiliejų bendro gyvenimo, šiemet 8 poros švenčia, nu, kai kartas 7 atvyko į savivaldybę, kurias mes pasveikinsim ir įteiksim medalius nuo Lenkijos Respublikos prezidento. Žinoma, sudėsim sveikinimus, norim tuo pačiu ir palinkėti visoms poroms tikrai ilgo gyvenimo, ypač sveikatoje ir meilėje, ir tikrai ilgų dienų. Na ir šiemet noriu pažymėti dar, kad Gibai iš Vidugirių švenčia 60-metį. Tai irgi labai gražus jubiliejus, kur dėja nedaug porų sulaukė tos šventės, to bendro gyvenimo jubiliejus. Taip kad ir juos sveikinam ir visus sveikinam jubiliatus. Kaip greitai prabėgo? Ar greit bėgo? Taip. Nematys, kada perai. Nu, o koks jūsų buvo gyvenimas, aiškia, šeimoje? Laimingas? O visa buvo. Kiek vaikų užauginat? 3. O kiek anūkų turite? 5. Poros, kurios švenčia šitą jubiliejų, tai yra tas keliūnai, yra ponai Kimšeliai, ponai Račiai, ponai Vaicekauskai, ponai Šarkai, ponas Ismalenų, ponai Kolenko šiandien atvyko, ponai Budzeikai iš Punsko kaimo. Gerbingo jubiliejaus proga, sveikiname jūs ir linkime sveikatos, Dievo palaimos ir daug saulėtų dienų.